UAB Deguva – išmanioji šildymo dujomis sistema. Labas rytas. Ką tik pagalvojau, kiek čia tos vantos smegenėlės išneša, kad geriausias būdas kovoti su lietumi – sėdėti pirtukėje ir šildytis, o lietaus vandenį rinkti ir juo gaivintis sušilus, apsipilant nuo galvos iki kojų. Juk jis tos gaivus. Beje, pabandykit šiandien lietaus vandeniu atgaivinti visus pažįstamus Mindaugus, nes šiandien jų vardo diena. Va, ekonominė racionalizacija pagal jūs. O šį ryt įsiaiškinsim, iš kur gimė posakis po pirties, kaip naujieji gimės. Atsakymų ieškosime pas žolininką, pirtininką Marių Brazdą. Aš tikrai neišmanau apie to visų lygų gydymą, bet jeigu žmogus daro teisingai, visos lygos išeina per kulnus. Kita šnekta apie tai, kaip gimsta nuostabios spalvotos pirties kepurės. Karšim vilną ir velsim vantos lapas pirties kepurę. Labas rytas, mėly vantos lapo žiūrovai. Šiandieną mes svečiuose pas labai įdomų žmogų. Pirtininką, žolininką, na ir įtariu, kad šamaną Klaipėdos rajone pas Mariu, ir aš jaučiu, kad čia įvyks kažkas labai įdomaus. Neįsivaizduoju kas, neįsivaizduoju kaip. Bet iš tikrųjų ir aplinka, ir augalai, ir pats mūsų šios laidos šeimininkas, na, žada mums ypatingų potyrių, ypatingų atradimų. Kadangi pirtis būna visą laiką stovi viena, ir kažkas ar užeina, ar neužeina, kitą kartą būna įvairių žmonės ir su vyriais, su tokiais įtampom atina su kažkokiam emocijom ir panašiai. Ir ta energija, jinai lieka, jūs galite netgi žmonės kartais pastebi, kurie jautresni, net namuose, kad kažkas yra negerai, kažkas tartum sienos kalba, kažkas kažkokios, va, tvyro ore, kažkas, sako, tvyro ore. Tai kas praktikuoja, naudoja namuose smilkalus, jeigu smilkalas yra, sakykime, geras, kokybiškas, nesintetinis, tai gali labai gerai pastebėti, kad smilkinant namus, tiesiog sėdint prie smilkalą galima matyti labai, kaip gerai valosi erdvė. Tiesiog labai švelniai valosi. Čia mes turime sudžiovintas šalavijas ir su juo lygiai taip pat aš valau pirties erdvę. Ta patė, kartais tenka daryti su tabaku. Tabakas yra dar stipresnis. Šitų augalų yra tiesiog aukšta vibracija. Tuo aukštesnė vibracija, tuo jinai lengviau susitvarko su tokios depresuojančiom atmosferom, tokiom negatyviom ir panašiai. Tai va, mes puikiai žinome, kai yra gera aukšta vibracija, kažkoks aukštos vibracijos žmogus, ar net jį ten, kas eina tikintis į bažnyčią, prie kunigo, jiems iš karto malonu, nei jie tada keikiasi, gražiai šneka, maloniai. Nes žmogus, kuris turi aukštą vibraciją, jisai tiesiog toj vietoj dominuoja, laimi, ir ta žmogus keičia žmogų, keičia aplinką, tai augalai daro panašiai tą patį. Labai įdomi pažintis vienok. Radau žmogų, pirtininką, žolininką ir gamtos mylėtoją ir galvoju, kad norinčių atsidurti po jo vandelėmis tikrai netrūksta. Sakyk, ko žmonės paprastai ateina į pirtį? Na, būtų labai paprastai, jeigu ateina tik tai sušil, bet kiek žinau, paprastai ne. Ko jie ieško pirtyje? Taip. Nu, tai čia yra senas atsakymas ir žmonės tą, manau, visi visą laiką žinojo, galbūt mes primiršom tą paskutinį šimtmetį ar kelis šimtmečius. Tai žmonės anksčiau prausdavosi pirtyje, valydavosi, tvarkydavo kūną, sveikatindavo, atlikdavo visas procedūras, gilesnės, ne tik paviršiai pat, nu, valymą, bet ir tokį iš vidaus atsinaujinimą atlikdavo. Tai netgi ir posakis yra, kaip naujai gimęs, ne, po pirties. Tai greičiausiai ieško to, ko dabar ieško žmonės, sakykime, jeigu žiūrėti iš tos pozicijos, ką mes pirti turėjom, nu, vadinkim, paskutiniais dešimtmečiais, ir ko žmonės dabar vat, pradeda atrasti, per tą pirties, reiškia, visas procedūras, mūsų stiprėja organizmas. Jeigu mes turim kažkokį ir kitą lygą, depresiją ar dar kažkokią nežinomą lygą, jinai yra kaip pasiekmė
nestipro kūno. Nu, kūnas nestiprus, kažkas netvarko, silpnas kraujas, dar kažkas. Ir gaunasi kažkokia vat, silpnesnė vieta paėmė ir išlindo per ligą. Tai mes tos tiesiai ligos gal ir negydysim, bet kadangi jis gaus čia stiprybę, supirties ar plaučiai, ar dar kvepavimas, gal to tik jis reikėjo. Kadangi naudojam bantas ar dar kažkokius reiškia procedūras, gaunasi tie masažai mikro. Arba aš kai sakau, jeigu stipriau pavanoja mikrotraumas, kad kūnas nubūstų, kad suaktyvėtų, reiškia, šlakų, negyvų lastelių, visas judėjimas ir taip taisosi. Aš tikrai neišmanau apie to visokių lygų gydymą, bet jeigu žmogus daro teisingai, pagal prigimtį, laikosi gamtos dėsnio, visos lygos išeina per kulnus. Marius savo pirtelėje taip pat naudoja druską, kaip ir kiti pirtininkai. Tačiau jis turi labai aišku ir paprastą paaiškinimą. Kodėl? Tiesiog tai yra inhaliacijos. Kita vertus skonio, gaunam per skonį, suveikia nervai ir labai gerai masažuojasi viršutinis voštuvas sprandžio ir apatinis, ypatingai apatinis. Kai gauna per burną signalą, žmogaus organizmas sureaguoja ir tenai gauna informaciją, kad reikia užsidaryti. Gavom kažko mineralų, kažkas bus per virškinimą. Ir tokiu būdu, netgi nuolat praktikuojant, kam yra blogiau, galima į dieną 10-15 kartų druskytės naudoti, po liežuvį sučiulpti. Ir taip, kas turi vadinama kaip žoga, va, tas dalykas. O šiaip inhaliacijos labai gerai, tik nepadauginkit, kvėpuoti reikia atsargiai, lengvai ir suvaišiu su vandeniu, paleidus ją va tokiam smulkiam garų pavidelė, daug geriau inhaliuoti. Nors galima ir tūstant iš indo indą. Aš patys taip praktikuoju. Gauna tokį aštresnį signalą, druska nėra tenai, neturi kontraindikacijų, toje vietoje plaučiams, ne kažkokį tabaką įkvėpėm ar dar kažką. Jinai ištirpsta kaip mineralas, bet gauna to tokia reakcija plaučiai. O, kas čia yra ir jie pradeda daugiau dėti dirbti. O yra mūsų kraujo filtras. Ir tuos baltymus, kurie yra neteisingi baltymai, o toje vietoje jinai pradeda atsikratyti toksinų, ypatingai apatiniai kiekvienų pusėje. Nes ten dažniausiai visi sukaupė. O ar pirtyje galima atsikratyti blogą nuotaiką, dar vadinamą depresiją? Visa problema yra tai, kad ta emocija, ta depresinė nuotaika yra jinai jų viduje. Jie turi tą stebėti. Jeigu iš augalų dėl depresijos, dėl nuotaikos nebuvimo, tai geriausia raminančios arbatos. Labiausiai pastebėjo poveikį mėtos ir anyžinio lafanto. Manau, taip pat veiktų ir pipirmėtė, melisa. Rankų pirštų galuose prasideda meridianai. Pirštų galiukose yra taškai, kurie vadinasi tingais. Tai vat ir sudžiok. Daugelis žino, kad dėl nosi yra labai daug taškų. Ir uždėjus kraštas vandas, pirtininkas prispaudžia rankas, kaip pat aš taip bendarau. Ir tada galima žmogus, kuris guli, ravanojamas, atsipalaiduoja ir pajaučia karštį einantį per rankas. Iš pradžių tas karštis vyksta tokį signalą energetinį. Tokiu būdu susitvarko, atsipalaiduoja kažkokie užutėkiai meridianuose. Iš tikrųjų, depresija gal ne visai tas dalykas, kaip bloga nuotaika. Depresija tai tada, kai mes viską užslopinam, ką jaučiam, ir tada nejaučiam iš vis nieko, nukertam viską, visas emocijas. Nes gyvas žmogus, jis, na, kaip dangus, tai saulė išviečia, tai lietus lyja, tai vėjas pučia, tai dar kažkas. Mums sako, neverk, neliūdėk, pozityvus. Nu ir čia toksai, kaip yra pasakymas, gaunasi cukraus barstymas ant ne cukraus. Jo. Ir paviršius lyg ir gerai, lyg ir pozityvus, bet realiai ten ne tai. Gal ne tik emocijos, iš tikrųjų tos energijos pirtyje galim pasisemti. Aišku, kad galima, bet kokiu atveju, jeigu kažkas inicijavo pirtyje, vadovauja, kažkas subūrė, tas vantų naudojimas, kaip čia darysim, nukreipia į kitą veiklą, tai kita veikla padeda kažkokios naujos žinios ir panašiai padeda ir be abejo tai. Jeigu tai suje su kažkokiam procedūrom, viens kitam padeda ir tai jau gaunasi ta meilės davimas kitam, dovanojimas ir
ir tai ištumė, sakykim, tą, va, kaip tu sakai, depresiją. Pilnai sutinku su tavim. Dėl tų draudimų, neliūdėk ir panašiai vaikui, tai reikėtų ne to mokyti ir ne to sakyti. Reikėtų pamokyti vaikus ir vienas kitą išreikšti jausmus. Visa problema, dėl ko ateina depresija, kad mes neišreiškim savo jausmų. Ir tada, reiškia, tie jausmai lieka homuse, įtampą sukuria, mums blogai, įtampos iš karto veikia mūsų mikroflorą, tada atsiranda vėl kažkokios lygos. Tai vat, reikėtų leisti išsišnekėti, leisti išsipasakoti, leisti atiduoti, kas jį jaudina, kas jį daro. Ir galbūt ta pirtis, vat, irgi susėdus bendram rate, reiškia, atsiveria pokalbiai, pirtysi atsipalaiduoja vis ir padeda daugiau šnekėti ir kažką išsipasakoti, tai yra gerai. Bet rimtesnį praktinį patarimą, tai norėčiau duoti, kad žmonės suvoktų, kad jie nėra ta nuotaika, jie nėra emocija, jie nėra depresija. Nuotaikos ir emocijos ateina tik tam, kad išeitų. Jas tai reikia stebėti. Ačiū, kad atėjai, jinai išeis. Jinai atėjo tik tam, kad išeitų, nereikia užsižaisti su jie. Pirma klaida žmonių, va čia yra. O gal yra antrailis dalykas, kaip pagalbininkas, bet jinai nėra tabletė. Jinai tave nuramins, reiškia, tau padės, duos energijos, bet tu pas turi matyti ir stebėti, kad ta emocija jinai atėjo tik tam, kad išeitų. Ar minėjau, kad Marius yra žolininkas? Man labai patiko, kaip jis mane mandrai pristatė. Ir tai jums įaugo į jumis visus tos programus. Reikia jas ištrinti. Pamatykit tiesą, kas yra čia ir dabar. Kas tai yra pirtis, vaikinai iš tikrųjų. Vat, pasirinkit tokį kelią. Kita šnekta apie tai, kaip gimsta nuostabios spalvotos pirties kepurės. Karšim vilną ir velsim vantos lapas pirties kepurę. UAB Deguva – tai patogus, patikimas ir ekonomiškas sprendimas jūsų būstui.